ne var? Mısır denemeyizdi. Ben şefasını. Er kadar ki musul gâbı fizika, er musul edersen bu adya fotoaparat. Sıcı bunu buradan pasaka. Fotoaparata işkiliste iş, kamera oscura. Dersin o monedi albikoy. Tai mūsų visų naudojimas prietaisas išsaugoti prisiminimam iš kelionių, vestuvių, laidotuvių, krikštynų ir kitų renginių. Leonardo da Vinci jau naudojo šį kamerą oscurą prietaisą, norėdamas projektuoti visokius vaizdus į drobę. Kameroje yra svarbių sudėtinių dalių. Kamera ši fotogramą iš įvairių galių, va, mes irgi turime nuostabų pavyzdį. Mes turime blicą, kuris apšviečia mūsų norimą vaizdą. Mes turime lęšį, taip pat turime fotogalerėje. Naujesni aparatai turi šioje vietoje turi nuostabų ekranėlį, kurį galime matyti tiksliai, o ne per kažkokią skydę. Deja, šitas aparatas neveikia dėl kažkokių keistų priežasčių. Ir dėl šios priežasties mes šiandien pabandysime susikonstruoti savo aparatą. Dabar kova. Боже, Жако, аромата. Ты, девушка кова, а ты не девушка в коже. Парагал, парагал, кто считает? Коня, а кто не у тебя? Tai yra nustabu, prie jos trūksta tik kokio nors užkandėlio. Mano? Mano? O, tai buvo rezonansas. Fiziškai tai būtų svyravimo amplitudės padidėjimas. Taip, tikrai. Ačiū. Mūsų naminiam fotoaparatui prireiks dėžutės. Folijos. Adatos. Juodo popieriaus. Kartono. Ir nespalvoto juostos gabaliuko. Ačiū. Taigi. Dėžutė. Atidavome į švarį. Baltą dėžutę. Plaukotas baltą dėžutę. Bet mums tai tai turi. Taip. Žirga, kur žirga? Net atsirėmė čia. Net atsirėmė prie čia. Kažkur. Žirga, jas. Žirga, tu supė. Lausantės rankos. Prašom. Žirklė. Miškime po tokį. Žirklė. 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 Aš kūtas direktoriui. Kodėl aš turiu to laikoje, kur negaunu žirklių? Visu. Kur žirklė? Ko galima? Gerai, mes dabar darome reklamą ir ieškom žirklių. Огонь! Поня Бебре! Огонь! Слика! Поня Бебре! Ох, где ли стадали ты швите, весь как пинди? Вот тогда вы идеали! Когда остановим, полгить просто! Велико сондов туга! Союзу! Аксогей! Mes grįžtame po reklaminių nesprandumų, net ir mūsų žygės, kaip matau, jau atkeliauja. Taigi, mums reikia mūsų dėžutėje šitoj vietoj išskirti skilutę. Silpna jūs, panelė. Aišku, panelė visą laiką turi gražą. Jūs tik tam žininką pagražinti ir padaryti laiką. Taigi jūs kūtas medžiavinę, gabaliuką folijos
Тогава менструваваме адата, ще изчем остабея килога, адата, по-вие продукти с килоте. Адавар, мултрекен, ишкрипте. Не ишплиекен. Иода, квадратиелия. Нигу, куда квадратиелия. Dabar mums reikia kartono, kuriame mūsų kartono. Turime iškirpti U formos kartono linelį. Čia ne U. Tuo bus U. Taigi, ir mums dabar reikia pažiūrėti va taip. Ir priklijuoti štai čia. Ir ją reikia priklijuoti va taip. Viktorija Jančius, kurios dėčia šiuo metu nėra. Kaip matote, ją pagydė tik viešinos, tad ir nuotrauką. Naujesnės neradom, taigi teko naudoti jos vaikytis. Foto. Viškai išsitęs. Taigi mums dar pridėjai. Bet jinai su mumis tavo širdimis sielą. Tai mes ten mylim vieną. Gerai, mums dabar reikia nespalvotos, juosios gabaliukų. Kurį mes padedam su. Ir štai čia iš tą raidę. Va taip va. Va taip va. Na ir štai mūsų fotografų. Paugalai. Panele, jums reikia užbaigti elektros grandinę. O. Taip, tikrai čia. O man pristato naują gaminį, kuris užmaskuoja tobulai visus veido trūkumus. Pavyzdžiui, pademonstruokim ant šito tobulo gražaus veiduko, kuris gal turi biškį šiokių tokių trūkumų. Šį kremą reikia naudoti labai gerai apšviestoje patalpoje, kad visas kremas pasiskirsto lygiai. Nebūtų, kad vienas žandas yra rudesnis už kitą. Taigi, naudokite Avon. Avon pati geriausias. Štai mūsų laida įdėmė pabaigą. Mes tikimės jūs pamatyti daugybę kartų su mumis per šitos televiziją. Viso gero ir iki. Kiekvieną pirmadienį 10:00. Sumis buvo... Ugrus ir Tatjana. Roma, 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 Gaga, ooh la la, what's your bad romance?